Labadiena. Sveiki. Prancūzijos prezidentas Emmanuelis Macronas sudrebino vakarų pasaulį savo pareiškimais apie NATO mirtį, to garsiojo interviu. Lietuvoje daug kas suerzino tai, kad jis siūlo bendradarbiauti glaudžiau su Rusija, o štai jūs savo straipsnėje parašėte, kad ne viskas taip blogai jo pasisakymuose. Kas jūsų manimu iš esmės gerai ir kas blogai tame interviu? Tai reto žanro interviu, kai yra kalbama apie politiką ilgalaikėje perspektyvoje. Mes ko gero įpratome prie technokratinių lyderių, kurie mato tik 4-5 metų kadencijos perspektyvą ir tai yra viskas. Todėl Macrono svarstymas apie tai, kur bus Europa ir kaip jis save geopolitiškai pozicionuos po kelių dešimtmečių, manau, yra labai reikšmingas. Ir jisai apie Rusiją kalba ko gero būtent ilgalaikėje perspektyvoje, sakydamas, kad ji neturi kitos išeities. Ji nebus Kinijos mažuoju broliu, ji nebus pasaulinė supergalybė tiek dėl ekonomikos, tiek dėl demografijos. Vadinasi, jai pačiai kažkada reikės ieškoti sąlyčio taškų su Europa. Ir kada tai nutiks, galbūt santykiai pagerės, bet tai neturi vykti dabar ir Minsko susitarimai tikrai nėra įgyvendinami. Bet iš esmės tai galbūt teisingas požiūris mėginti susitarti su Rusija, kad ji nebūtų Kinijos mažasis brolis, kad nebūtų šito tandemo. Na, dabartinėmis sąlygomis, ko gero, Europai sunku kalbėti su Rusija, tol, kol tęsiasi agresija Ukrainoje, tol, kur yra aneksuotas Krymas, tol, kol nėra jokio susitarimo dėl to, kaip šią situaciją galima būtų spręsti. Bet Macronas tai minėjo, kad pirmiausia turi būti gyvendinti Minsko susitarimai. Be jokio abejonės, nuo to ir atsispiria, sakydamas vėlgi, kad ilgalaikėje perspektyvoje mums reikės kalbėti su Rusija. Tai yra vis tik tai didelė valstybė, svarbi valstybė, bet tik tai tada be abejo, kai jie atitiks tam tikrus reikalavimus iš vakarų pusių laikytis taisyklių. Didelį Macrono pasipiktinimą sukėlė Jungtinių valstijų veiksmai Sirijoje ir, kaip suprantu, jo santykiai su Turkija ne per geriausi. Iš tikrųjų, kaip šitą situaciją reikėtų vertinti ir kaip Turkija gali toliau būti NATO narė, na, veikdama taip, kaip jį veikia šiandien. Jis dramatizavo tą epizodą ir būtent minėjo, kad smegenys ir NATO mirė todėl, kad Jungtinės valstijos ir Turkija, dvi NATO sąjungininkės, susitarė, bet kitų alijanso narių apie tai neinformavo, nors pasekmės be abejo to, kas vyksta Sirijoje, yra didžiulės tiek Europos šalyje. Tiek ir na, visam pasauliu. Tai akivaizdu, kad pasitikėjimo stoka yra labai svarbus argumentas, bet kartu ko gero jisai pats puikiai supranta, kad be Turkijos spręsti pabėgėlių krizės nepavyks, tai yra labai svarbi valstybė. Be Turkijos spręsti Irano problemos taip pat nepavyks. Vadinasi, lūkestis ko gero yra tas, kad ilgainiui Turkijoje politinė situacija galbūt šiek tiek pasikeis ir Erdoganas nebus tas lyderis, kuris valdys šalį neribotą laiką. Bet kai mes tikimės tokių gerų pokyčių Turkijoje, lygiai taip pat galima suprasti Macroną, kuris tikisi gerų pokyčių Rusijai. Ar ne, Rusija yra beviltiška? Na, žinoma, tie pokyčiai yra tikėtini bet kur ir visada turbūt neturėtume teikti, kad kažkas yra užprogramuota amžiams ir niekada negali pakisti. Aišku, galbūt lūkesčiai dėl Turkijos yra didesni, vis tik tai yra mažiau, kur gero dar uzurpuota galia valstybė, tą matėme ir atskiriuose rinkimuose, ypatingai ir didžiosiuose miestuose, kur laimi opozicijos kandidatai, vadinasi tas Erdoganas, kaip vadas, jisai galbūt nėra toks tvirtas, bet natūralu, kad tai irgi yra susijęs su perspektyva, ne su dabartinė situacija. O jei vis dėlto Turkijoje reikalai kryptų blogą ir jei islamizacija stiprėtų, Erdogano autoritarinė valdžia taip pat stiprėtų, gali taip pasitikti, kad NATO sąjungininkės atvirai norės Turkijos pasitraukimo iš alijanso. Man vis tik tai sunku būtų to tikėtis, nes jeigu Turkija bus atstumta, vadinasi, jei kris į Kinijos arba tos pačios Rusijos glėbį ir nebejotinai situacija santykiai su vakarais tik tai dar labiau pablogės. Tai ko gero, visi supranta, kad su Turkija yra daug problemų, bet geriau, kai ji bent jau yra kažkur šalia ir su ja yra nuolatos kalbamasi, negu ji yra visiškai atstumta ir neturi kitos išeities. Jūs esat nekartą sakęs, kad iš prancūzų, ne tik iš prancūzų dažnai pasigirstantis raginimai kurti Europos kariuomenę, kuri būtų veiktų atskirai nuo NATO, kad yra tik bus realiai nieko niekada nebuvo ir nebus. Po šito Macrono pareiškimo neatsiranda perspektyvos, kad gali vis tik tai įvykti šitas dalykas ir Europos kariuomenė atsiras. Vis tik tai sunkiai įsivaizduočiau kariuomenę kaip tokią, galbūt glaudesnis gynybos integravimas ir yra įmanomas, apie tai ir kalba Macronas, sakydamas, na, mes turime Europos intervencinę iniciatyvą ir net kelis kartus pakartojo, kad joje dalyvauja ir Estija, tarsi įrodydama, kad na, Baltijos šalis taip pat ne vien NATO mato kaip saugumo garantą, bet ir europinės struktūras. Tai ilgainiui galbūt, jeigu Macrono vizija išsipildytų, jis norėtų matyti glaudžiau integruotą Europos gynybos politiką ir nekalbėti apie ekonomiką kaip vienintelį integracijos variklį. Lygiai taip pat, kaip jisai sako, kad dėl to, ko gero, turėtume pamiršti NATO plėtrą, tiksliau Europos Sąjungos plėtrą. Ne tik Šiaurės Makedonija, ne tik Albanija, bet ir Ukraina ir kitos šalis turbūt neturėtų tikėtis narystės. Na ir jis pasakė tokį grėsmingą dalyką, atsakydamas į klausimą, ar NATO penktasis straipsnis vis dar efektyvus, jis atsakė, nežinau.
kaip reaguoti į šitą jo pasakymą, jeigu mūsų sąjungininkai nežino, ar tas straipsnis veiksmingas? Aš manau, jis tą labai specifiškai pabrėžė Turkijos-Sirijos konflikto kontekste, sakydamas, kad na, o jeigu ten nutiktų kažkas, ar mes turėtume ginti Turkiją, nepaisant to, kad ji visiškai nekoordinuoja savo veiksmų ir iš esmės užsiema puolamojo veiksmo operacijomis Sirijos teritorijoje. Būtent tame kontekste aš manau, kad tą reikėtų bent jau bandyti atskirti nuo to, kas galėtų nutikti, pavyzdžiui, Baltijos šalyse. Tai yra šiek tiek kitas. Jūs nemanot, kad tai precedentas, pasakė Makronas, nežinau, pasakys dar kažkuris iš NATO didžiųjų valstybių vadovų, nežinau, ir mes turėsim tokią situaciją, kai ir mes nežinosim, gins ar negins. Kvestionavimas NATO 5 straipsnio, tai yra kolektyvinės gynybos straipsnio, niekada mums nėra naudingas ir netgi ir kalbėjimas, kad tai yra paminėta specifinėme dvišalėme kontekste, jis ko gero tik tai labai menkai kompensuoja tą žalą, kuri yra padaroma. Jūs neišvelgiate tendencijų NATO taip abejoti 5 straipsnio veikimu? Mes tą girdėjome iš Donaldo Trumpo, mes tą girdime dabar iš Prancūzijos vadovų, iš tikrųjų tas grandininis efektas arba domino, jisai gali pradėti ristis, o neturėtume pamiršti, NATO pirmiausia yra politinis alijansas. Jeigu yra suabijojama jo prasme ir esme, tai karinės struktūros kaip tokios vienybės neišlaikys, nes jeigu ne vienyje idėja, ne vienis ir kariuomenis. Lieka tikėtis, kad sąjungininkų vadovai bus išmintingi politikai. Ačiū. Ačiū.